Ar iš nieko neturi, kur tu nori? Eik tu šuniau, tiesiai. Nu tai labą rytą, ūkininką, žalti. Net nežinojau, čia prašot. Kažkas vištalius parodytus, taip mažiau berodžiau, nes galvoju, kur čia rodys. Tai paauga, biški, labs gaidį, labs žasinė. Va, žiūrėkit, jau laksto, suskiena. Va, suslika. Na, motin išsivedė laukant savo tos mažylis, ką? Nepultos durnės aplinkui. Kuti. Oi. Gina mama. O tie viską, kaip saka, nori jau veizėti aplinkau. Viskas įdomu. Bet čia žinokite, zida ne viskas. Tai buvo 6, Veina numynė, kitas nežinau, kas atsitiko. Atsitiko gyvenims mūsų. Kažkaip nesinorėjo nuo mamos atiminėti. Kad jie, kaip sakant, patys būtų. Buvau padaręs, va, čia tokią atitvarą. Dabar paleidau, nes jau eini iš ryto, jau viskas daužos, jau nori eit lauk. O čia turim kitą va mamą. Labas, pikčiurna. Ir ten va ir ant žastė. Viščiukai, va, 4 mažiukai lakštė. Kokie mažyliai. Va, tai turim ūkio pagausėjimą šiokį tokį. Šitą jau ištardysiu lauk, kad būtų daugiau čia vietos. Buvau čia tokį greitai susukęs iš visokių atliekų. Konto peri ar šikį kiaušų. Tai žiūrėsim, gal paukščiai vanagai nenuneštų mažylių. Tai bus kitas objektas, statysim vištininką didelį. Nežinau, kada pradėsim, nelabai turim laiko. Bet labai didelį darysim. Išskirsim į 2 dalis. Vienoje pusėje bus vištininkas, kitoje pusėje bus galimybė antis laikyti, dar ką nors. Tiesiog tokias 2 patalpas, arba skirtingas vištas. Irgi vadėsim segmentinę tvorą, ką aš čia turiu pasidaręs. Apačioj labai žmonės kiti per bartelius. O aš matau, buvau rodęs, kad mes čia turim seną trinką ant šono, 40x40, įleisti žemę kokį 20, čia iškirs tokį 15-20, maž tarpelis paliks mažesnis negu čia šonė. Ir viso, nereikia jokių tų brangių bortų pirkti. Biškai įpyliau bitoną. Baton su vandenį ir skanebulkelę, ne? O tai suskiena paliko laukį. Kon jūsas likiuką. Tokie jasa. Tip. Vai. Vai. Stresas, kompresas. Bėkite, gubėjus. O, vištas gainio. Mama daug paėst. O ko tu nori čia dabar nuo manis? Ko nori? Galiu spėrti jau, nebėgsi dar? Bėgsi iš karto. Iš karto bėgsi? Gal nebėg? Biškai štai palaikysiu gerai, nes tu akiplėša. Bėga nešrėda. Kulka. Nu, tempiu vagoniuką biškį servizą. Ir šiaip žadėjau nieko čia nekurt apie tos visokius elektromobilius, nes vienus žmonės nervin, kitus ne, bet šiaip tiesiog norėjau pasidalinti mintim. Esu įsijungęs autopilotą, ant 80 važiuoju, palaikau greitį. Tas, kas leistina BE kategorijai, 80 greitis, ten gali 8.2, 8.5 važiuoti. Bet aš niekur neskubu, nes man 10 valandą atsidaro tas kempingo centras, aš tai rodo, atvažiuosiu per anksti 15 minučių. Tai nežinau, pamėginsiu pritraukti kamerą. Labai mane nustebino elektros suvartojimas. Ir yra... Va. Nelabai gal matos, iš telefonų pafilmuosiu, tai 32 kW 100 km, šiaip būdavo visą laiką, jau ten lėkdavo 100 arba 90, tai būdavo suvartojimas iki 40 kW. Tai šiaip važiuojant, atsipalaidavus, neskubant, galima realiai labai ekonomiškai važiuoti, o jeigu baterija yra 75 vartojami kilovatai, tai skaičiuokit, kiek gali būti nuo 100 iki 0, apie 200, kokius 20-30 km. O tos 220-30 km tu įveiksi grubiai 2,5-3 valandas, nes tu važiuoji apie 80 km valandą. Nu šiaip toks trumpas pastebėjimas. Hebra paskambina, sako,
Turbinkė užlinka, rekturbinkės naujos, kampinė šlifuoklė, nepriskabinėkit žodžiu. Nupirkau, krautojai žiūrėję, sako, nuo 100 eurų, ten kitas 60 eurų. Sako, ne, nupirsim į šlamą, nes mums reikia fugą išiminėti. Sakau, nupirsim į šlamą, tai radau po 12 eurasikų. Žiūrėkit. Priniaušimo kažkokią firmelę. Nuvešiu, tegu sujėt, kad ir, suprantat, atidirbs man kelias sienas, išmesti lauk nebus gaila. Nes pirkdavau 100 eurų turbinkę, tam, kad ten mes dulkės tokias darbą dirbsim, paskui vėl numesti metam laiko į konteinerį. Nelogikas. Va, nuvešiu hebrai, tegu gadin, tegu mėta, tegu laužo, nerūp. 12 eurasikų, jokių problemų. Da išlaidas įmonės nurašysim, tai čia savikaina gausiu 6 eurą, 7. Tai nešoksim audytis. Gal biškį atsipraustim, o kokį vasarnamį atvažiavam. Lovų biškį pasikrovėm. Gražus vasarnamiukas. Gali biškį jums geras. O, koks nuostabus vasarnamis. Tai biškį reikėjo lovų paimti žmonėms. Festivalis vyksta. Kiek čia klijus naudojot, neatsimenat maždaug? Pagal sąskaitėlę, kiek buvo pirkta. Nu, reikia pažiūrėti. Atvežti ir tada galim pasiskaičiuoti. Nu va, išsilygina bechaniukai. O čia kažką jau pridarėt, įdomaus. Ir jau pradėsim, jau šiandien pradėsim šutinti, jau pusę pasikelsi, ne? Kitaip nevažiuosim žvejoti. Jo. Kokia bus? Jo, tai duris aptinkavo. Ten negraži siena. O te per paliks sieną graži. Katiliniai, senoviška. Tas paskui pakiša, da, ne? Biškai klijauka taip. Viskas gerai, čia mes jau tikrinam. O, kaip skanelės. Vištėlis. Akšėkit. Pasivok didesnį gabalą ir eina. Va. O, žylė, ateikit ir jūs, klakšiai. Ateikit. Va, prašom, visi dalinkitės. Visim turi užtekti. Iš tikrųjų, reiktų kuo dažniau eiti pas vištas, jas glamonėti, jeigu nori kas prisileistų, nes kitos jau sulaukėja. Ten vieną vat nuėjus toli ir bandė mane pult, aš viščiukų šėriau. Klojka. Tai biškai atsitrenkė man į koją, ir dabar manis bijo. A ne gaidį, tu irgi kažkada esi mani bandys pulti. Dabar jau draugs manais. Ai, nesimaivyk čia. Ja. Dabar jau biškai lengvesnė vizualizacija ir feelingas viduj patalpos. Nu, sienos dygsta, niekas nepyksta. Kokie mūro darbai. Biški leku su Fordu, kurį žiūri, čia yra ta technologija, kur gali apgauta, ne? Dėjau bambalį prie vairo, kad pats vairuotų, kad čia kamštį man davo vairuoti. Ką? Kol kas nieko nesaka, nesuprant turbūt Fords. Vairuoja pats. Būt pasičiupus čiupt, jeigu kas. Va, stabdymas vyksta, stabdymas ir bambalys pabėga nuo stabdymą, bet mašina pati stabdo. Gerai, tu radarą. Reikia susigalvoti kokį nors sunkų dalyką pakabint, maišiuką smėlio. Užsisandarinam, eisim dirbti. Įkišiu čia šlangą per apačią, kad daužysiu iš betoną, kad trauktų. Ir biškai mažiau dulkais. Ir dirbti bus maloniau. Nes karšta čia šakės, ir kai tikiuosi eis trauką, iš čia tikiuosi atgal patrauks viską. Svein atsinešiu perfą. Pradėsim dirbti. Vakarą išdaužiam, tai išsinešim šiukšlės lauką. Pabandom. Vis toliau pūs. Tai aišku, nepridarytų, gal čia tikiuosi. Bet tikiuosi mano mintis paeis. Tai bent jau iš čia trauksiu visas tas dulkės.
Vargšas telefoniuks. Dulkės. Na, aš lupau dar grindis. Paslikau membraną, bet reikia nusipirkti kietą špakliuotę. Vis dar mašinoje neturiu prisikrovęs įrankių. Kietą špakliuotę atsivežti techniką užglušį, nes vis dėlto vieną eilę dar nori, bet tau vieną eilę lengviau eis. Ir nusipirksiu kamerą biltemai. Kažkada senais laikais man buvo problema, kad bėga. Su kamera kišau, žiūrėt buvo sumauti vamzdžiai ir gumą prastumta. Siurblį palieku. Čia aišku dulkių pilna, bet ten tuose kambariuose visai normaliai čia. Nieko ne, čia buvo iš po vakar. Geras dalykėlis šits išbiltemas. Ar įrankiam apsipūsta, pačiam apsitarkyti. Biški manim elektrikų nusamdė. Mums čia maišo sieną. Reikia tą patraukti. O čia buvo pagrindinis kabelis labai trumpas. Tada uždėjau tokį prailgintoją. Chebra nusuks. Galės čia sutvirtinti sieną, viską sutvarkyti, suruošti. Kad elektris galėtų daryti ir kad mes galėtum toliau vainiką daryti. O, Chebra daros vainiką. Galiu jums parodyti, papasakot biški. Aišku, jūs Lietuvai kitaip darat. Mes Danijoje dar kitaip darom. Ten stelažai ir galiu ten parodyti. Mažiau triukšmo gal bus. Čia paprastas eina ta paprasta ir vainiks prisuks. Aišku, dar čia nieks nėra sutampyta. Čia iš apačios dėsis ta apalupkipkė. Čia brėžinis maždaug, kaip mes pasidarėm, kaip kas bus. Lipam į viršų. Nes čia, kadangi pas mumis jau apšildintas eina ir tai mes turim biškai kitaip daryti. Va. Nes iš lauko polisterolis nesidės. Automatiškai bus biškai kitaip. Čia parodysiu tai jau. Kad įsivaizdautumėt. Va čia ir mūsų ta izoliacija, multiporas labai lengvas. Nes mato, čia baltesnė vieta, čia ir mūsų izoliacinis sluoksnis. Čia mūsų nešanti siena, kad viską laiko. Tai pilsim betoną kažkur 16 čia. Tada dėsis 10 tokia kaip ekstradūra, kaip aukštos varžos polistirolis ir bus valaukinė irgi saramėlė, nors ant jos svorio nebus. Čia vadėsis balkė, visas nešantis karkasas, kaip pasakyti, sienas ir čia. O čia tiesiog šalčių tiltų, kad numušt. Nes čia dar trikampis mūris į viršų. Čia va trikampis mūris į viršų, aišku, biškai skirsis, nebus taip kaip tas anams, bet taip ir turbūt. Ir viso, ir čia išpilsim. Norėjom dėti perdengimo plokštas, bet perdengimo plokščių pasakė taip, per mažas objektas, įsivaizduojat, kokios jau durnas firmas. Aišku, aš labai stipriai neieškojau, gal galėjau ieškoti kokių dėvėtų dar kažkur, bet kaip ir nelabai eina. Nes čia mūsų nei skylė, nei kas atvažiuoto plokštis bum sudėto pačioje, užpakliuojam ir sakant, ir nudažom, viršų uždėtumėm polisterolį su išfrezuota, grindų šildymą padaryti ir būtų sumuštinis kokie 22. Va, nes jeigu ilgas gegnes dėt, labai reikia stiprių ir aukštų, apie 35 kad būtų, bet tokio mes nenorim. Tai mes nusprendėm per vidurį dėsim švelerį 160 sustiprintą ir nuo to švelerį dėsim į šonus 170-180 gegnitis. Ir tada mūsų vis tiek bus apie 20-25 bendras sumuštinis. Galėsiu primest brėžinuką, kaip maždaug paparyžiau užsakovui. Va. Tokie reikalai. Ruošiamės vainiką. Pasidarėm tokį dalykėlį. Čia bet kalbamės Artūru, ar verta daryti čia taip, kad gražiai stengtis ar neverta. Nes dabar susivirinam tos, kad būtų maždaug mums palei formą, kokią reikia, nes kai ir dabar toks jisai sulankstytas, biški sunkiai stombelikėm rišti ir nėra 100%. Ir aišku, biški užtrunk, susvarkė gal biški greičiau.
Tai susiginčiom su Artūru, nesusiginčiom, bet taip, pamastymai su Artūru, kas geriau. Kad iki malonu, kai gražiai atrodo daiktas, kaip jūs galvojat, žiūrovai. O mes taip ir virinam čia tokį, susisukam karkasiuką, kad būtų visi vienodi maždaug. Pasigaunam po 2 taškus, dar pririšim su vėlutė per vidurį. Nes taip rišti, kitsiki jie gražiai ateina, kitsiki jie pabėga. Kitsiki jie taip prasisuka, o tie kampai. Tuo tikslumo biški trūkst. Man biški nūrėsi tikslumo, kaip jum. Mes taip su Chebra sėdėjom ir svarstėm. Pasakykit jūs. Vis tiek ir pats pratingiausias žiūrovą, ne? Jūs galite pasakyti, kaip ir teisinga. Ar surišti, ar suvirinti. Pavyzdžiui, kaip užsaka armatūrą, tinklą iš fabriko atvažiavau, juk suvirins. Suvirins. Tada mes ir nežinom su Chebryte, kaip teisingai daryti, dėl to ir dar su vėlyte parišam. Tai ko tu benišiuk halturšikė? Načiart. Pašnekėjau su draugu, kuris dirba betono fabrike, kurie monolitus visokius lieja, visokius velnius. Pasirodo. Veizėkit, aš jums paišau, kad žinotumėte. Virin negal. Virin negal dėl to, kad perkaitini metalą ir silpną vietą pasidaro. Vienas dalykas. Antras dalykas. Turi būti būtinai taip, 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 taip ir taip. Kodėl ta auselė reikalingas? Dėl to, kad susirakin. Ir ta armatūra neturi jokio plėšimo į kurią pusę. Ir aš pilnai sutinku ten, kur sąramas. Kur vainiks, nu, čia žinot. Kaip sakant, žiūrėkit, Lietuvoj pasvalintą statybą įrodė įdėt paukščių tinklą į tas bolimėnę ale laiką. Tai aš kaip sakiau, mes kai dėsim vieną taip, vieną taip, vieną taip, vieną taip ir mums suriš. Dėl to virinimo. Dabar gal ir nevirinčiau, pusės gal dar net ir susivirinęs. Tai tos, kur suvirinim, dėsim, kad neįmest lauk. Į kas antrą, kas trečią ir sustiprinimui įdėsim tos, kur surištų, bet koks tas tikslas iš tikrųjų mūsų. Vis tiek čia surišam jisai, jeigu norėtų žiotis ar kažką, nieko jau nepadėtų. Nes aš kaip sakau, mūsų tas betons stovintis ant sienos, jisai grinai ir tik tai realiai vien dėl to, kad stogo apkrovas paskirstytų svorį ant plytų, taip šitą. Tik kad paskirstytų svorį, jisai nėra nei laikančioji, nei kažkoje keliančioji, nei dar kažką. Tik tai kur bus langai, tada aš jau su rankom išlankstysiu ir padarysiu taip, kaip priklauso, nes čia yra laikančioji, kaip sakant, nes eis stogo gegnės 3 ar 4. O visur kitur, tai šitą armatūrą, aš taip įsivaizduoju, kad gerai bus. Čia dar įsidės armatūros, taip stojos, taip. Įsidės tos 4 armatūros, bus viena taip, kita taip. Jinai keliančios ir spaudžiamos jėgos visiškai nelaiko. Čia grinai tik tai, kad stabilizuot biškį betoną. Panašiai užtrunkia ir virint, bus surišta. Aišku, reikėtų kabliuką tokį dėti ir čia, kad neturėtų to plėšimo, bet kaip sakiau, mums čia nieko nebus. Tų tokių tempiančiųjų, o virš langų, virš saramų padarysim kaip priklaus. O šitos va, reikia tai va, su rankytėm pasilankstyti. Ir gera bus.
Aš jums galiu pasakyti, nežinau, čia matos, ar nesimato. Nelabai gal matos. Vakar prisivirinau. Net nežinojau, kad gali nuo svarkės įdegti kapsaulę. Ta pradėjau skaudėti šitą keliu biškį peršti. Čia galvojau, čia biškį pasitaškina man skautus rankos. O čia grinai biciuks nudegė. Tai užvariau nusipirkti po saulės nudegimo kremą. Biškį rek. Ką karšta. Šalta. Abirinkit apsirengę žaltį, nebūtų kabinį šūts molis žaltį. Prisivirinau, tokį lašeką užėjęs pietum įdėjo žmanikį lašinių. Sūdyt lašinį ir skaniai. Seniai bevalgiau tokį lašininį maiselis bėgnegulę. Dėjus svoguniuką dar, musiknenu ar vakarėliais būčiau ateis. Pelgi čerkelį biškį, skanė būtų dabar. Čiurt. Tarpinis objektėlis. Ką reikia, puselės? Jau to atnešu. 40 kvadratų trinkų sudėti reikia gražiai. Nu. Ir užmest iškart biškį vieną šiupeliuką. Galėtum tą prie to pačio vaikščiodamas, kai sveika Marija sukalbėti, tai bažnyčia jau nereiktų eiti. Labai faina. Žinai, Ačiū už pasiūlymą, bet aš tiesa mūsų kalbų. šventas vaikas, šventas darbas, šventą dieną. Pusė 7, dar liko pripjaustum, kažkai pabaigsim šiandien. Būt gerai, senai plytas naudojam šachmatiškai prašy sudėti. Kaip ir neblogai gražiai gaunas, bet kitur va čia nelabai sueina. Kampas dar laužės, kreivsnams. Seną šulinį palikom, biškį pripjuojam, biškį pripylėm smėliuką. Visur čia sens, tai einu dabar šluoju, hebra dar pjausto. Turėtumėm šiandien pabaigti, jau neapsinorėtų grįžti. Oi. Pusė 8. Važiuojam, baigiam. Darbas. Fantastiko.